Sveiki, vaikai. Ar jūs laukiate vasaros? Aišku, kad laukiate. Aš irgi labai jos laukiu ir pirmiausiai dėl to, kad vasara atostogų metas, o kai buvau vaikas, tai labiausiai laukdavau dėl to, kad galėsiu žaisti įvairius vasaros žaidimus. Šiandien aš jums norėsiu papasakoti apie žaidimus, kuriuos aš žaisdavau, kai buvau vaikas. Ir galbūt jūsų tėveliai ar seneliai taip pat prisimins žaidimus, kuriuos jie žaisdavo vaikystėje. Vienas iš tokių žaidimų yra žaidimas sekretais. Ką tai reiškia? Tai pirmiausiai iškasama duobutė. Į tą duobutę įdedama įvairių augaliukų, žiedų, sudėliojama tam tikra kompozicija ir uždedama stiklo gabaliuku. Tada užberiama žemėmis. Ir pirštų prakrapščius pamatai, kokį gražų koliažą sukūrė. Ir tai vadinasi sekretai. Sekretas kitaip yra paslaptis. Kitas žaidimas, kurį žaisdavome, vadinasi klasės. Galbūt ir žinote, galbūt net ir esate žaidę šį žaidimą. Tai jis žaidžiamas, pirmiausiai nusibraižomos šitos klasės. Jos yra sunumeruojamos, kažkuo primena mokyklą, nes pirmiausiai mesti reikia akmenuką arba stikliuką į pirmą klasę ir taip toliau. Šokti į tą langelį, kuriame yra akmenukas, negalima. Į tuos langelius, kurie yra po vieną, pavyzdžiui, septintas, šokti reikia vieną koją. Na, o kur yra penktas, šeštas, reikia apžergti su dviem kojom. Toliau yra pragaras, arba kaip mes vadindavom, pekla. Ir jeigu pataikai ten akmenuką ar stikliuką, tai tu sudegi ir turi pradėti iš naujo. Vaikystėje mes žaisdavom ir parduotuvės. Tik skirtumas toks, kad mūsų parduotuvėse pinigai būdavo medžių lapai. Dar vienas įdomus žaidimas. Būtų labai įdomu sužinoti, ar jūsų tėveliai žino šį žaidimą. Jis vadinosi vėliavėlės. Kažkuo primena kvadratą. Bet kadangi nėra kamulio, tai turbūt primena kvadratą tik dėl to, kad braižomi du kvadratai. Mes braižydavom tuos kvadratus ant kelio, ant žvyrkelio ir įdomu tai, kad mes kuo sėkmingiausiai galėdavom sužaisti ir nepravažiuodavo nei viena mašina. Vadinasi, eismas buvo tikrai netoks intensyvus, koks dabar. Būdavo dvi komandos, kiekviena komanda išsidėlioja savo vėliavėlės. Vėliavėlės tai medžių lapai. Tik neprisimenu, kiek būdavo 10 ar 12, ir reikėdavo perbėgti nesugautami priešininkų teritoriją, pagrobti vėliavą kaip trofėjų ir parnešti į savo komandą nesugautam. Bet jeigu tave sugaudavo, tai ne tik vėliavą prarasdavai, bet ir tapdavai priešininko komandos nariu. Tai va toks, na, žaidimas, kurį žaisdavau aš vaikystėje ir galiu pasakyti, kad žaisdavomės jį net ir būdami jau netokie ir maži. Kitas žaidimas, net ne vienas, o keletas iš jų. Aš grįšiu atgal truputėlį. Kitas žaidimas, kurį noriu jums pristatyti, yra, na, kol aš įjungsiu, galiu jau pradėti pasakoti, kad tai jis vadinasi tukutuku ir primena žaidimą, neprimeno, jis yra tiesiog slėpinių žaidimas. Tukutuku, tik truputėlį kitoks. Aš galvoju, kad jūs turbūt irgi žaidžiate šį žaidimą. Tukutuku yra slėpinė su prisitukinimu. Na, susitarėme, kurioje vietoje bus prisitukinama ir tiesiog suskaičiuojama kiek kažkiek, kiti turi pasislėpti. Aš manau, kad apie šitą žaidimą daug nepasakosiu, nes tikrai žinote, kas tai per žaidimą. Kitas žaidimas, apie kurį noriu papasakoti, yra Alibaba. Kai grįšime į mokyklą, būtinai, jeigu nesate dar žaidę, būtinai pažaisime. Kai kur jis vadinamas kalimbamba. Vaikai pasiskirsto į dvi komandas, sustojasi reikiavę vieni prieš kitus. Ir tuomet viena komanda arba vienas iš komandų šaukia Alibaba, kita komanda atsako začiem sluga, tada vėl kita komanda atpetava disetava ir pamini kokio nors vaiko, pavyzdžiui, Kristina knamsiuda. Tuomet
Kristina turi bėgti ir pramušti priešininkų komandos rankas, nes komanda stovi susikibusi rankomis. Jeigu pramuša, pasirenka vieną iš jų, tarp kurių bėgo, ir atsiveda į savo komandą. O jeigu nepramuša, tada lieka toje komandoje ir laimi ta komanda, kuri susirenka visus žaidėjus. Man kažkuo primena vėliavėlės. Kitas įdomus žaidimas 12 pagaliukų. Kai ant lentos išdėliojama 12 paprastų pagaliukų, po lentą pakišamas akmuo arba plyta, visi žaidžiantys susirenka aplink, o vienas stipriai koja suduoda per lentos galą, kad visi 12 pagaliukų įsilakstytų į visas puses ir kol vienas renka, kuris rinks pagaliukus įsiskaičiuojama kaip slėpynėse, kiti turi pasislėpti ir surinkęs eina ieškoti. Na ir toliau taisyklės kaip paprastų slėpynių. Toliau yra žaidimas gumytė. Na ir tikrai, tikrai būtinai parodysiu mergaitėms. Tai mergaitiškas žaidimas, nors mano vaikystėje žaisdavo ir berniukai. Tai, na, kogi mums reikės, aš pamokysiu tikrai mergaitės jų žaisti, mums reikės maždaug 3 metrų ilgio gumos, gumytės. Ir pradedama nuo kulniukų, vadinami pirmukai, tada užduotis pasidaro sunkesnė, antrukai iki kelių, trečiukai iki klubų. Na ir tos užduotis yra labai įvairios. Aš dabar pasidalinsiu, kaip tai atrodo. Ir įdomu tai, kad čia mes matome šiuolaikinę mokyklą, Jonavos mokyklą, pirmokės šokinėja. Na ir vat patys paprasčiausi pirmukai, nu jau čia net taip, dar pirmukai, toliau bus pakelta iki kelio ir tai bus antrukai, tos užduotis sudėtingėja šuoliukų. Na ir galiausiai pakyla iki pažastų, va dabar čia jau antrukai, paskui klubai bus trečiukai ir ketvirtukai jau iki pažastų. Tai, na ir įdomiausia yra, kaip sakyti, tai, kad tie šuoliukai čia yra patys paprasčiausi, bet jie kuo toliau, tuo sudėtingėja. Tai tokie kitie žaidimai, kuriuos žaisdavome mes vaikystėje. Ir aš manau, kad kai kurie iš jų, na, visiškai tinka žaisti ir šiais laikais. Taip, tai dalinuosi vėl ekranu ir keliauju į pasaulio pažinimo vadovėlį. Tema, aišku, apie žaidimus, kada svarbiausia žaisti. Ir visą laiką, kai aš pasakoju apie žaidimus, minėjau, kad tai yra mano vaikystės žaidimai. Taigi, aišku, atsakymas, kada svarbiausia žaisti, yra vaikystėje. O kas gera vaikystė? Vaikystė yra žmogaus gyvenimo tarpsnis nuo 1 iki 12 metų. Nuo vėliau prasideda paauglystė, tiesa? Paauglystė gali prasidėti ir anksčiau. Ir 10 metų. Vaikystėje mes išmokstam žengti pirmuosius žingsnius. Vaikystėje išmokstama bėgioti, šokinėti, gaudyti kamuolį, susirišti batų raištelius, išmokstam kalbą. Vaikystėje, na, ypač paauglystėje labai norima būti savarankiškais, dažnai tampama vaikystėje judriais, energingais, smalsiais, išradingais. Vaikystėje patinka žaislai, mėgstama žaisti įvairius žaidimus. Iš pradžių mėgstama klausytis pasakų arba skaitomų knygų, vėliaugi pradedama žaisti ir įvairių žaidimai. Vaikystėje susirandama draugų, išmokstama žaisti ne tik po vieną ar du, bet ir būryje. Na, o dabar aš noriu, kad jūs prisimintumėte robotuką. Robotukas turi kai ką papasakoti apie tai, kaip mes keičiamės. Nors iš tikrųjų tai net ne robotukas, nes robotukas nesikeičia, neauga, nebręsta, jis niekada nebūna suaugęs. Na, štai vaikai, aišku, auga, keičiasi, bręsta, tampa protingesnė. Žmonės nuolat keičiasi, kinta išvaizda, kūnas, pomėgiai, įpročiai, norai. Tie pokyčiai labiausiai pastebimi būtent vaikystėje ir paauglystėje. Kalbant apie pokyčius, lengviausia juos pastebėti, kaip keičiasi mūsų kūnas. Tam tai reikia paimti svarstyklės ir pasisversti, ar pasimatuoti, koks ūgis ir kiek paaugo per metus.
Arba galima pasižiūrėti į nuotraukas ir palyginti, kokio ūgio buvom anksčiau, kokio dabar. Taip pat ir nuo daiktų, kokie įdomus daiktai ar žaislai buvo anksčiau, o kokius žaidimus žaidžiam dabar ir turbūt žaislai jau net nebeįdomus tampa. Kad suprastumėm, kaip augant keičiasi žmogaus ūgis, galima palyginti šitas dvi lovytės - vaikišką lovytę ir tokią lovytę, kuriame guli berniukas, kuris jau eina į mokyklą. O dar geriau paimti batukus, kuriuos nešiojate būdami 3 metų ir dabartinius. Aišku, kad jūsų kojos dydis taip pat pasikeitė. Pasikeitė ir daiktai, su kuriais mėgote žaisti. Triratuką pakeitė dviratis, pliušinių žaislus pakeitė knygos, kompiuteris. Dabar turbūt domitės knygomis, išvykomis, kompiuteriais. Vaikystė tai laiko tarpas, kai žmogus sparčiai auga. Mėgstamiausia vaikų veikla šio laikotarpio yra, aišku, žaidimai. Po vaikystės prasideda paauglystė. Paauglystėje labai sparčiai keičiasi ne tik kūnas, bet ir mintis bei poelgiai. Paauglio organizme vyksta daug svarbių pasikeitimų, žmogus pradeda bręsti. Mergaitės pradeda šiek tiek anksčiau bręsti, nuo 10-11 metų, berniukai nuo 11-12. Mergaitės moteriškėja, berniukai vyriškėja, pasikeičia berniukų balsas, kūnas tampa tvirtesnis, plačiai pečiai, mergaičių klubai platėja. Ir tuo metu jau berniukai pralenkia mergaitės, paauglystėje pradeda gerokai skirtis berniukų ir mergaičių pomėgiai. Atsiranda netgi priešiškumas, sako, kad nekenčiu aš tų berniukų, arba berniukai sako, nekenčiu aš tų mergaičių. Tačiau dažnai arba kartais tie pomėgiai ir sutampa. Būna, kad ir berniukai, ir mergaitės gali panašiai rengtis, panašiai šukuotis, nuo kad jie domisi panašiais dalykais, tai tikrai, tikrai yra tiesa. Arba, pavyzdžiui, berniukams ir mergaitėms gali tikti tokios pačios knygos. Taigi vaikai auga, keičiasi, tampa paaugliais, kurie bendraudami su įvairiais žmonėmis, mokydamiesi, gauna vis naujų žinių, gyvenimo patirties ir taip ugdosi žmogaus būdo bruožai, atsiskleidžia jo gabumai. Todėl sakoma, kad nėra dviejų vienodos išvaizdos ir būdo bruožų žmonių. Jūs galite sakyti, kad dvynukai tikrai vienodos išvaizdos, tačiau būdo bruožai, charakterio savybės tikrai skiriasi. Na ir pabaigoje dar turėčiau pridėti, kad vaikystę mes galime suskirstyti į 3 dalis. Pirmiausiai tai nuo nulio, nuo ką tik gimusio vaiko iki 1 metų yra kūdikystė. Čia neskaičiuojam. O štai nuo 1 iki 4 metų, tai ankstyvoji vaikystė. Ir dabar pagalvojus, jeigu man reikėtų pasirinkti daiktus, būtent šitam amžiaus tarpsniui, nuo 1 iki 4 metų, aš turbūt galvoju, kad tai būtų gal dar čiulptukas, gal dar pieno ar mišinuko buteliukas, turbūt tai būtų barškutis, kuriuo būtų galima žaisti, turbūt patiktų niūniavimas, liūliavimas, galbūt žaidimas su pliušiniu žaisliuku. Jeigu toliau keliaujam, kitas vaikystės tarpsnis yra nuo 4 iki 8 metų, kai vaikai lanko darželį. Kągi jie tada veikia? Turbūt žaidžia kaladėlėmis, važinėjasi triratukais, žaidžia su lėlėmis. Toliau trečias etapas, nuo 8 iki 12 metų, dar vaikystė. Na ir aišku, svarbiausias pasikeitimas, kad vaikai pradeda lankyti mokyklą. Ir tada jau tampa svarbios knygos, tampa svarbus kompiuteris, triratuką pakeičia dviratis, svarbus tampa, pavyzdžiui, įvairūs komandiniai žaidimai, na ir visi kiti pomėgiai. Na, o kadangi pradėjom apie žaidimus ir toliau aš noriu pakalbėti ir padiskutuoti su jumis, ar tie žaidimai, jūs žaidžiate žaidimus, aš žaidžiau žaidimus, jūsų tėvai žaidė žaidimus, jūsų seneliai žaidė žaidimus, o ar senovėje irgi žaidė žaidimus? Ir tikrai atsakysiu taip. Žaidimai žaidžiami nuo senų senovės. Yra tokių žaidimų,
kurie žaidžiami, kurie atsirado ir kai kurie iki dabar žaidžiami jau kokie 5-6 tūkstančiai metų. Žaidimus galima suskirstyti į kelias grupės. Galima suskirstyti pagal metų laikus. Tai yra vienokių žaidimų žaidžiam vasarą, kitokių žiemą. Pagal šventės, pavyzdžiui, per Velykas ridenome margučius. Per kučias vėlgi žaidžiame kitokius žaidimus. Priklauso žaidimai ir aišku nuo žaidėjų amžiaus. Gali būti, kad vienus žaidimus, na, kaip gumytė, labiau mėgsta mergaitės, nu, tarkim, futbolą labiau mėgsta berniukai. Žaisdami mes išgyvename įvairius jausmus. Na, jeigu laimim, mes džiaugiamės, jeigu pralaimim, truputėlį nuliūstame, kartais net supykstame. Žaidimai lavina mūsų protą, kūną, vaizduotę, atmintį, kūrybingumą, moko bendrauti, laikytis taisyklių. Na, pavyzdžiui, kokie žaidimai lavina mūsų protą. Tai aišku, įvairių stalo žaidimai, šachmatai, šaškės, uno kortos, toliau vaizduotę, kūrybingumą, tarkim, lego kaladėlės, atmintį, rubiko kubiko dėliojimas, na, įvairūs komandiniai žaidimai, kvadratas, krepšinis, futbolas, moko bendrauti, laikytis taisyklių. Yra žaidimų, kurie atkeliavo pas mus iš žilos senovės ir mes matome, štai čia 56 puslapyje, kambaryje vaikai žaidžia aklą vištą, žaistas šitas žaidimas jau jam turbūt keli šimtai metų. Na ir jo paskirtis yra, kad ieškotojas, gaudytojas, jam užrišamos akis, ne tik turi sugauti kitą žaidėją, bet ir atspėti, ką sugavo vien pačiupinėjęs. Vadinasi, ta žaidimas akla višta. Žaidimai dar skirstomi į lauko, kambario žaidimus, stalo žaidimus. Lauko žaidimai daugiau yra judrų žaidimai, stalo žaidimai, aišku, daugiau lavina, kaip sakiau, protą. Tai tokios pagrindinės grupės. Na ir lauko žaidimai daugiau, kaip jau sakiau, yra dar kitaip gali būti vadinami judrieji žaidimai. Ir aš sporto žaidimai, ir kompiuteriniai žaidimai. Ir aš labai tikiuosi, kad atėjus vasarai jūs žaisite ne tik kompiuterinius žaidimus, bet prisiminsit ir mano kokį nors pristatytą žaidimą, pavyzdžiui, sekretus, ir padarysite sekretą, nufotografuosit ir man atsiūsit. Taigi, smagių ateinančių vasaros atostogų.